Bridau per balas. Galvojau, man verta ar neverta bryst. Prisėmiau. Bet jeigu pradėjau filmuoti, tai reiškia, buvo verta man čia bryst. Ir štai guli gražuolis. Vienas ragas. Va. Liuks. Galėtų būti ir antras. Girdėjau elnių kaukšėjimą. O, dar vienas. Šakės. Aha. O, koks mažiukas. Pernykštis. Na ką, šiandien man sėkminga diena. Visą naktį sapnau ragus, galvojau, stagelis jau pavažiavo nuo tų ragų ieškojimą. Šiandien jau ketvirtas ragas. Vienas aplūžęs. Traktorius gal pravažiuota. Ant plyną lauką radau. Kita irgi ant plyną lauką. Bet toks šiek tiek pavargęs. Man atrodo, dar vieną ragą matau. Arba man irgi čia jau halucinacijos prasidėjo. Reikia patikrinti. Ne, vis dėlto pasivaidena. Na ką, ieškam toliau.